kas klausotės šito įrašo. Mano vardas Nijolė, esu iš Pakruojo rajono. Dalyvauju šiuose pakopose trečią kartą, nu, jau ketvirtą kartą, bet esu trečioji, antrą pakartojau. Šitą mokyklą pavadinčiau gyvenimo universitetu. Čia ateina mokytis tie žmonės, kurios atveda troškimas padėti savo. O kai esi pilnas, harmoningas, moki pats gyventi, gali tada ir kitam padėti. Bet pirmiausia, tai turi gerai susitvarkyti savo gyvenimą, kad būtum pavyzdys kitam žmogui, kad jis iš tavęs kažko galėtų pasimokyti. Nes jeigu esi tuščias, tai neturi nieko kitam duoti. O mes norim visi realizuoti save, gyventi dėl kitų, negyventi vien dėl savęs. Mane čia atvedė mano atitikimas, mano gyvenimo tikslo. Aš kai paskui perklausiau nemokamą seminarą ir supratau, kad tai yra būtent tai, ko man reikia. Ir aš čia neturėjau jokių kitų net minčių. Man čia viskas labai atitinka. Čia mano tikslo pasiekimas yra patikimas pačiu greičiausiu būdu, pačiu tiesiausiu keliu. Praktikos yra labai galingos, tobulos tiesiog, veiksmingos, bet žmonės yra skirtingi, viena pusė vienodi, kita pusė skirtingi. Visi mes trokštam tų pačių dalykų, bet einam skirtingais keliais. Tai kiekvienu linkiu surasti savo kelią, pasiekti kitam savo gyvenimo tikslą, būkit laimingi.